Go. Taip. Aš jaučiuosi gerai. Linksma, atsistegė suknelė. Ne, gerai. Pamirškim suknelę. Iš tikrųjų, kodėl šį kartą nauja suknelė? Todėl, kad ji ir turėjo būti šita suknelė ir buvo specialiai dar ruošta man. Bet buvo toks minusukas, kad man buvo čia visur labai per didelė. Per didelės rankovės ir tiesiog reikėjo kažką daryti, tai atsivežėm suknelę, kuriai jau buvau dainavus, koncertavus ir tiesiog jį irgi tiko prie mūsų pasirodymo ir mes ją taip greitai pakitėm. Žiūrėjau, svorio numetėjai? Bet buvo per didelė. Ne, nenumečiau svorio, bet nes aš jas nei kartą nesimatavau ir matyti suvėjo kažkaip va taip. O iš tikrųjų kažkokio laidoj minėjai apie kažkokius prietarus prieš einantį sceną, tai iš tikrųjų dabar papasakok apie juos. Ne, iš tikrųjų aš nesilaikau jokių prietarų, ten buvo juokelis, kad aš po pagalvę vakarais pasidedu 3 žirnius ir 1 pupą, bet žmonės nedarykit taip, nes tai nepadės. Tai nepadės. O tai kas padeda? Kas padeda? Man atrodo, pats savęs, jeigu tu pats save moki nusiteikti, kad viskas bus gerai, tai, man atrodo, didesnio prietaro už vidinę tą pačią būseną, kurią tu pats mokysi susikurti, tai, man atrodo, už ją nieko geriau nėra. Ir jokie prietarai nepadės, jeigu pats nemoki viduje išgyventi viso to ir susiimti. Kaip lyderis. Aš nežinau, aš iš patirties tiesiog žinau, kad kai labai per daug save įtikini kažkokiais dalykais, galbūt kaip tau atrodo, vat, čia atveju, ar tu ten geriausias, ar tu palankiausiai tave žiūri, tie dalykai labai iš tikrųjų užaugina sparnus ir jie kažkur tai nukelia ne ten, kur reikia ir tai takoja pasirodymą. Tai šiuo atveju aš iš tokio savo patirties festivalių ir tų konkursų žinau, kad reikia koncentruotis iki paskutinės akimirkos į pasirodymą. Tai yra svarbiausia. O dabar tik galiu kažką tai pagalvot, bet ir tai dar tiek kamerų, tai čia. Sakykit, tavo tikslas pasirodyti finale geriau nei pusfinalyje. Ar tai pavyko padaryti? Aš per pusfinalį man tai atrodo, kad aš sudainavau viską daug tiksliau. Ne viską daug, bet sudainavau tiksliau. O visgi finale aš panaudojau nuo to, ką aš ir... Nuo to,
kuo aš pradėjau būtent savo kažkokio būt vynio, kažkokia prigimtim emocija ir aš bent jau jaučiausi taip, kad finale aš daugiau galbūt atvėriau savo tą emocinę dalį ir kai kur iš tikrųjų, kaip gerbiamas Vytautas Miškinis pabrėžė, kad kai kur netgi natos nebuvo svarbiausias dalykas, bet būtent tai, ką tu bandai ištransliuoti, tai va. Donatai, ko tu dainavai čia dalyviai aikčio ir sakė, aš iš tiesų čia plagiatas, ką tu jam į tai galėtum atsakyti galų gale? Aš iš tikrųjų, kai buvo visos tos kalbos, aš pakankamai atsiribau, nes iš tikrųjų čia ne mano darbas, aš esu atlikėjęs, aš esu... Ir aš vieną frazę, du dalykus pasakysiu. Šiais metais labai jaučiuosi ramus, kadangi aš nesu autorius, nors labai ginu savo autorystę. Šitoje vietoje esu ne autorius ir man dėl to yra labai ramu. O antras dalykas, mes gavom iš tikrųjų būtent Martino dėka oficialų laišką iš pačių netgi autorių, kurie perklausė šitą mūsų eurovizinę medžiagą video praeito savaitgalio, kur aš lygiai tokią pačią melodiją ir atlikimą padariau būtent finale. Ir jie patvirtino raštiškai ir palinkėjo sėkmės, kad tai visiškai ne plagiatas ir jie linki mums sėkmės finale. Ir jeigu reikės, jie padarys tiesiog rankinę su parašu, taip kad jeigu patys autoriai taip sako, tai man daugiau nieko nereikia patvirtinimo. Iš tikrųjų jaučiamės labai, labai, labai gerai ir iš tikrųjų, nežinau. Mes labai pavargom, bet atidavėm visą save iš viso širdies, nes... Labai stengiamės ir labai tikiuosi, kad žmonės įvertins mūsų pastangas ir tiesiog nežinau, ačiū visiems gerbėjams, fanams, sustiksim koncertuose. Kas jūsų pagrindiniai konkurentai? Nežinau. Visi 13 likusių. Taip. Kaip manot, kodėl žmonės jūs taip palaiko? Nežinau. Mes turėjom šiokį tokį spėjimą, kad ko gero to 6 metų stažas po kelias iš žvaigždės. Tai galbūt... paliko gal kažkokį sentimentą žmonėm ir visą tai labai puikiai dabar veikia. Mes labai džiaugiamės. Mes labai... Jiems beproto didelis ačiū, nes... Uai. Mes džiaugiamės, kad jie sugrįžta pas mus. O mes pas juos. Mes pas juos visada grįžtam. Taip.